Labas rytas, brangi bažnyčia. Nuostabus šiandien rytas. Šiandien mes turėsim viešpatės vakarienę, duonos laužimą. Ir Dievas kažką ypatingo daro mūsų visų širdyse. Tiesa. Ir dabar noriu pasiūlyti visiems, kad mes atsistotumėm ir pradėtumėm tiesiog atverti širdį prieš viešpatį. Ačiū tau viešpatį, mes dėkojame tau už šitą rytą. Mes dėkojame tau, kad tu surinkai mus čia šitoje vietoje. Mes šiandien garbinam ir šlovinam tave. Mes dėkojame tau šventoji dvasia. Šventoji dvasia, vesk mus. Vesk mūsų šventoji dvasia. Ačiū tau, kad tu uždegi mūsų širdis. Šventoji dvasia, tu esi paguodos dvasia, tiesos dvasia. Būk mūsų tarpe, vesk mūsų šventoji dvasia. Mes mylime tave, šventoji dvasia. Dėkojame tau. Ačiū tau, viešpatie. Būk pagarbintas šitoj vietoj, pašlovintas, išaukštintas. Aleliuja, šlovinam tave, Jėzau. O, garbinam tave, Jėzau, Jėzau. Tau gyris, tau šlovė. Aleliuja, aleliuja. Būk išaukštintas, tavo vardas tebūna išaukštintas, pašlovintas, Jėzau. Aleluja, aleluja. Ir mes gėdam tau, kad tu viešpatie esi nuostabus, tu esi karalius, tu esi nuostabus, tu karaliauji mūsų gyvenime, tu esi nuostabus, koks tu nuostabus. Ir tavo malonė didingi darbai, kuriuos dėl manęs darai. Koks tu nuostabus, ir meilė tavo jį man džiaugia širdis, kai tariu. Koks tu nuostabus, meilė didi. Meilė didi, ji pasiekia žvaigždynus. Didinga širdis, išgarsti mane. Meilė didi, ji pasiekia žvaigždynus. Didinga širdis, išgarsti mane. Koks tu nuostabus, tu nuostabus. Ir tavo malonė man džiaugia širdis, kai tariu. Koks tu nuostabus, koks tu nuostabus. Ir meilė tavo jį, didingi darbai, didingi darbai, kuriuos dėl manęs darai. Ir mes gėdam apie tavo meilę. Meilė didi, ji pasiekia žvaigždynus. Didinga širdis, išganiusi mane.
Giedam tau šlovę, Viešpatie, nes tu mus, Viešpatie, pakeitėjai, nes tu mus išpirkai, Viešpatie. Haleliuja, padovanojai mums naują gyvenimą. Ir giedam tau. Štai ši diena, štai ši diena, Dievo mums duota, Dievo mums duota. Šlovinkim jį, šlovinkim jį, su džiaugsmu širdyje, su džiaugsmu širdyje. Yeah.
dvasiai užtai jūs priklausot amžinai. Karaliauji viešpatie, tu esi karalius šitoj vietoj, mes priklausom tau, mes esam tavo vaikai, tu esi mūsų tėvas, šlovės karalių, tegu tau kyla visa šlovė, šventas, šventas tu esi, šventas tu esi. Viešpats karaliauja, džiaugia žemė visa, visos tautos mato jo šlovę. Viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Viešpats karaliauja, džiaugia žemė visa, visos tautos mato jo šlovę. Viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Tikra šlovė mūsų viešpačiui, tikra šlovė amžina. Tikra šlovė mūsų
širdį tau skiriu. Tu esi šviesa, meilė ir tiesa. Dėkoju, kad tave turiu, nes tu esi. Tu esi šviesa, meilė ir tiesa. Dėkoju, kad tave turiu. Jėzau, aš tavi tikiu. Savo širdį tau
dėkoju tau, o mano viešpatie, kad pamilai mane, kad išpirkai brangiu krauju. Dėkoju šiandien tau, dėkoju tau, o mano viešpatie, kad pamilai mane, kad išpirkai brangiu krauju. Dėkoju šiandien tau, dėkoju tau, kad pamilai mane, kad išpirkai mane brangiu krauju. Dėkoju tau, kad pamilai mane, kad išpirkai. Mūsų vaikai tarnautų viešpačiui, atgimtų iš aukštų ir garbintų viešpatį. Ištieskim rankas visi. Aleliuja, Dieve. Mes dėkojame tau už mūsų vaikus. Mes meldžiamės, Dieve, užtariam. Prašom, Dieve, kad jie neliktų Egipte. Mes taip norim juos vesti į pažadėtą žemę. Mes taip trokštame, kad jie pažintų tave. Kad jie būtų pripildyti tavo malonę.
tavo jėga, kad jie pažintų tave nuo mažų dienų. Pažintų tave vienintelį tikrą Dievą, gyvą Dievą. Mes meldžiam, kad mūsų vaikai turėtų bendravimą su tavim. Turėtų bendravimą su tavim, Dieve. Pažintų tave. Mes meldžiam mūsų vaikam apsaugos, tavo malonės. Mes meldžiam, Dieve, kad tu saugotum, kad tu suteiktum malonę. Viešpatie, būk palankus mūsų vaikam. Blagavalyk našim dėtėm, Gospodь. Būk palankus. Tavo malonė, tavo ranka, tavo žvilgsnis, tegul būna ant mūsų vaikų. Mes trokštame, kad jie pažintų tave, Dieve. Pripildyk jo savo dvasę. Pripildyk savo dvasę mūsų vaikus. Te būna jie palaiminti. Mes laiminam mūsų vaikus. Ir mažiukus, ir didesnius. Viešpatie, mes laiminam Jėzaus vardu. Amen. Taigi, vaikai, būkit palaiminti ir jūs galite eiti į mokyklėlę. Prašau, suraskite vietos visi. Ateikite į pirmą eilę, kas. Jolanta, ateikite. Tarnautojai. Ateikite į pirmą eilę, kad pirmą eilę nebūtų tuščia, kad žmonės turėtų kur atsisėst. Prašau, Anatolijau, atsisėskite į pirmą eilę. Arūnai, atsisėskite, prašau, į pirmą eilę, kad ten žmonės turėtų kur atsisėst. Mums reikia jau surasti kitą salę. Ir aš dar noriu, kad mes dabar atsivertumėm prieš Dievą ir dar pasimelstumėm, kad šventoji dvasia vestų šitą susirinkimą, kad Dievo, ką Dievas suplanavo šitam surinkimui, kad tas darbas vyktų. Viešpatie, mes atsiveriam prieš tave, mes garbinam, šlovinam ir gyriam tavo vardą, mes lenkiamės prieš tave, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie. Būk pagarbintas ir pašlovintas. Būk pagirtas ir išaukštintas šitoj vietoj. Viešpatie, mes dėl tavęs čia esame. Kad girti tave, garbinti tave, šlovinti, pažinti tave. Gyventi tavyje dėl tavęs, su tavim, Dieve. Aš dėkoju tau. Mes taip trokštam pažinti tave. Mes taip trokštam pažinti tave. O Dieve, taip, visi melskimės, užmerkim akis ir melskimės. Mes sakyk Dievui, ko tu nori, kaip tu trokšti jį pažinti, kaip tu jį myli, kaip tau reikalingas jis, išsakyk jam. Mes renkamės čia dėl jo, ne dėl žmogaus. Ne vienas žmogus neatstos Dievo. Dievas yra dvasia, jis girdi tave. Kur du ar trys jo vardu, ten ir jisai. Jisai yra šitoj vietoj. Jisai yra savo dvasia šitoj vietoj, šventoji dvasia yra šitoj vietoj. Kreipkis, prašyk, atsiverk, atgailauk, jeigu reikia. Mes mylim tave, Viešpatie. Tu žadėjai būti mūsų tarpe, tarp mūsų. Mes garbinam tave, mes aukštinam, gyriam ir šlovinam tave. Ir mes norim išsakyti, kas yra mūsų širdy, Dieve. Mes išsakom tau visą širdim, mes trokštam pažinti tave. Mes trokštam artintis prie tave. Mes trokštame atsižadėti savęs ir sekti paskui tave. Priklausyti tik tai tau, Dieve. Vaikščioti tavo keliais. Sakyk Dievui, sakyk. Užmerk akis ir kalbėk su Dievu. O, čia yra maldos namai. Sakyk Dievui. Sakyk, išpažink jam savo nuodėmes. Išsakyk jam savo skausmus. Kalbėk su juo. Pradėkim kalbėti su juo. Говори Богу, говори, что у тебя на сердце. Говори, Бог, я нуждаюсь в тебе. Мой Бог, мой Отец, я жажду тебя. Дух Святой, Швентой Двася, мяс милим тебя, ту гуаск мусу ширды шенден. Швентой Двася, вяск мусу тесос пылнатве шенден. Мяс милим тебя, мяс аукштинаме тебя и гарбинаме тебя. Мяс гиряме тебя, Деве. Mes trokštame tavęs. Šventoji dvasia, vesk mūsų tiesos pilnatvę. Guosk mūsų širdis. Tiek daug klausimų šiandien mes turim, į kuriuos turi atsakymus tik tai tu. O Dieve, mes atiduodam savo rūpešius į tavo rankas. Mes atiduodam savo rūpešius į tavo rankas. Suminkštik mūsų kietas širdis. Tik tu gali sudaužyti mūsų
kietas, užsikėtinusias širdis. Suminkštik mūsų širdį, Dieve. Aleliuja, minkštik širdis. O, minkštik mūsų širdis, Dieve. Aleliuja, aleliuja. Taip, Dieve, minkštik mūsų širdis. Смягчай мое сердце, Господь. Проси Бога, чтобы Он сделал в твоем сердце ту работу, которую может сделать только Он. Вешпатя, дякуем это. Аллилуйя. О, аллилуйя. Корома хатака цакаламас. О, тейб, Деве, тик ту гали сумикшти тму суширдис. Ir aš meldžiu Dievę, kad tu padėtum kiekvienam atsiverti prieš tave. Atsiverti prieš tave. Aleliuja. O, Dieve. Melskimės, atsistokim dabar dar kartą. Kol visi atverkit savo širdį prieš Dievą. Kreipkitės į Dievą. Dievas šiandien šitoj vietoj, kad girdėtų, ką tu jam sakai. Sakyk jam, kas tave slegia, kokie tavo klausimai. Sakyk, būk prieš jį toks, koks esi. Dieve, mes esam tavo akivaizdoj, tavo bažnyčia, tavo tauta. Mes taip trokštame, Dieve, turėti artimą bendravimą su tavim. Turėti bendravimą su tavim. Iš tiesų pažinti tave, gyvą Dievą. Iš tikrųjų, kad tu paliestų mūsų širdis ir pažinti tave. Uždeg mūsų širdis, mes norim pažinti tave. Mes norim pažinti. Я хочу познать тебя, Бог. Aš nenoriu žinoti apie tave, aš noriu žinoti tave, Dieve. Pažinti tave, Dieve. Tegul sugriūna religinė dvasia mūsų gyvenime. Tegul sugriūna religijos dvasia Jėzaus vardu. Tamsa tegul traukiasi iš mūsų gyvenimo. Mes norim vaikščioti tavo šviesoj. Mes iš tiesų, Dieve, norime, kad mūsų gyvenimas pasikeistų, mąstymas pasikeistų, kad širdis keistusi, kad mes iš šitos vietos išeitume kitokie žmonės. Juk tu gyvas Dievas. Ten, kur tu ateini, šviesa ateina ir tamsa traukiasi. Aš prašau, kad tamsa trauktųsi šiandien iš mūsų. Jėzaus vardu. Dieve, tu esi šviesa ir tavyje nėra jokios tamsos. Jokios tamsos neturi būti manyje, Dieve. Aš nenoriu tamsos. Noriu vaikščioti tavo šviesoj. Tu pasakei savo žodį, kas seks paskui mane. Nebevaikščios tamsoj. Viešpatė, mes nenorim daugiau tamsos. Nuodėmės. Haleluja. O, haleluja. O, Jėzau, garbinam tave. O, Jėzau, mes atsiveriam prieš tave. Urama katado, ugada bada, gyrius, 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 garbė ir šlovė. O padėka mano Dievui, o tekyla gyrius, garbė, šlovė. O gyrius, gyrius tau, o garbė, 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 garbė tau. O mes dėkojame tau. O dėkok, dėkok savo Dievui, dėkok jam, dėkok. Aleluja, aleluja, o rabadi didada, mes norim garbinti tave. O mes norim šlovinti tave. O badi dadada, ai, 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 пою тебе, Иисус, хвалу пою тебе, мой царь, мой Бог. Достоин славы всей, достоин всей хвалы. О, вертас горбес, вертас гиреус ир шловес. О, Деве, ту вертас висос горбес, ту вертас висос шловес. Vertas gyriaus mano viešpatie. O Dieve, tu vertas gyriaus garbės, šlovės. Ty dostojim всей славы, ty dostojim всей хвалы.
Ty dostojin slavy. Mes ateinam pas tave tokie, kokie esame. O Viešpatie, paliesk šiandien mūsų širdis. O išgydyk mūsų sielas. Apšviesk mūsų protus, Dieve. O Viešpatie, aleliuja. Ateik pas jį, koks esi, ateik, ateik. Mes ateinam pas tave, Dieve. Dėl tavęs čia susirinkom. O Dieve, aleluja, aleluja. Ты ждешь, когда я приду к тебе такой, как есть. Приди к нему, приди, подними руки к нему, приди, скажи ему. Не убегай от него, не закрывайся от него. О, аллилуйя, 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 Деве. О, аллилуйя. Мы идем к тебе с нашими грехами, с нашими немощами, Господь. Mes einam pas tave tokie, kokie esam. Ir aš tikiu, Dieve, kad tavo ugnis šiandien sudegins tamsą mumise. Sudegins nuodėmę mumise, sukilimą. Ačiū tau, Dieve, kad tu sugriauni prakeikimą mūsų gyvenime. Ten, kur tu ateini, tamsa traukiasi, nes tu gyvas. Ačiū tau, Viešpatie. O mes galim šiandien gyventi pergalingą gyvenimą. Nes tu prikėlei mus naujam gyvenimui. О, Иисус, мы идем к Тебе такие, какие есть. О, Господь, эй, паси, открывайся сегодня перед Ним. Отверг прыщи, закрой глаза, откройся перед Ним. Откройся, скажи, наполни меня, Бог мой, силой своей. Сожги грех во мне, сожги равнодушие во мне. О, Иисус, мы так нуждаемся в Тебе сегодня. Мы каждый день нуждаемся, Ты живой. Мы так не хотим стать религиозными такими. Мы хотим жить с Тобой, восхищаться Тобой, Бог живой. О, аллилуйя, о, Иисус, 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 Ты такой благой Бог. О, Иисус, Иисус. Ты ждешь, когда я приду к тебе. Мы идем к тебе, наш Бог. Такой, как я. Ты ждешь, когда я приду к тебе. Такой, как я. Ты ждешь, когда я приду к тебе. Такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе. Такой, как есть. Хотя твоей любви в сердце моем навеки навсегда. Как велика твоя любовь, верность к летящей стрела. Что не в силах угасить твою любовь. О, Иисус! Ты ждешь, когда я приду к тебе, мы славим тебя. Такой, как я. Ты ждешь, когда я приду. Приди огнем своим, Господь.
tu pasakei savo žodį, kad mes galime ateiti drąsiai su pasitikėjimu prie tavo malonės sosto, kad patirtumėm pagalbą, valymą, malonę, artumą su tavim, kad mes šiandien galim būti arti tavęs, gyventi savo dvasę, susijungti su tavim. Tai yra taip nuostabu. Ačiū tau, Viešpatie. Ačiū tau, Dieve. Ačiū Viešpačiui. Aleliuja. Bažnyčia, kaip nuostabu artintis prie malonės sosto. Šita giesmė buvo tam, kad galbūt yra žmonės, kurie galvoja, kad aš nuodėmingas, nevertas. Gal Dievas manęs negirdi. Tai aš tau noriu pasakyti, kad tu gali ateiti prie Dievo malonės sosto, toks koks esi. Ir jisai girdi tavo šauksmą. Nes Dievo žodis sako, ateinančio pas mane aš neatstumsiu. Tu gali ateiti ir kalbėti jam, prašyti jo. Pats Jėzus sako, belskite, bus jums atidaryta, prašykite ir gausite, ieškokite ir rasite. Tu gali ieškoti jo veido ir atrasti bendravimą su Dievu. Tai yra nuostabiausia, tiesa. Taigi, jūs galit sėstis, brangi bažnyčia. Ir dabar mes norim pakviesti tos žmonės, kurie vakar buvo inkauteriai, kad jie paliudytų taip aiškiai, konkrečiai, ką Dievas, prašau, ateikit visi, kurie vakar buvote. Atsargiai, tik tai čia vanduo. Oi. Taigi, kad jie paliudytų iš tikrųjų, ką Dievas padarė širdį. Nes Dievas šiandien dirba su žmogaus širdim. Tiesa? Prašau, ateikit. Ir taip, visi atėjote. Prašau. Aleliuja. Aš norėjau tiesiog paraginti kiekvieną, kas dar nedalyvavo tose atsimainimo susirinkimuose, kad sudalyvautumėt, nes ten tikrai yra terpė padaryta tokia, kad gyvenimas keistųsi žmogaus. Aš šiaip nesu emocionalus žmogus, ta prasme, man irgi labai patinka, kai aš išgyvenu Dievą ir taip stipriai, emocionaliai, bet tokių atvejų gyvenime nėra daug. Ir šitam susirinkime aš negaliu pasakyti, kad ten per manėjo srovės kažkokios labai didžiulės ir kad, žodžiu, aš labai patyriau ten kažką tokio ypatingai, bet aš galiu pasakyti vieną, kad Dievas liečiasi, jisai nebūtinai tave liečia kaip su stipriai įtampa. Dievas liečiasi ir jis kažką tavo viduje keičia, o svarbiausia, kad kažkokie dalykai gyvenime, kur, kaip Dievas liečiasi, kad jie pasiliktų ilgą laiką. Ir aš tikiu, kad vat, tokie susirinkimai, kokie buvo, kad jie vat, ir daro vat, tą darbą tokį. Jie duoda tau pamatyti, kas yra tavo viduje, kažkas iš vaikystės, ką tu nešiesi per gyvenimą ir susitvarkytos dalykus. Ir Dievas liečiasi ir tikrai tai palieka pėtsaką. Nu, pilnai suprasiu iki galo kiek vėliau negu dabar, bet jau yra. У меня был запинающий меня грех, из-за которого я никак не мог идти дальше. А Господь зовет дальше. Мне было нодеме, курим апрызги меня, и аж не галею идти. И ты можешь жить в этой территории благословения данного тока. Ну, вместе с тем знаю, что есть жизнь иная еще тебе. Bet tu žinai, kad yra kažkoks kitas gyvenimas. Можно не ехать на инкаунтер, я думаю. Galima nevažiuoti į инкаунтер. Или можно ехать. У тебя, какое бы ты решение ни принял, у тебя будут в жизни последствия. Kokį tu bepriimtum sprendimą, vis tiek tu turėsi pasiekmę savo gyvenime. Все. Visų pirma, norėjau paliudyti, kad aš stebuklingai išvažiavau, jūs žinot, aš turiu mažą vaiką, metų 5 mėnesių,
ir neturėjau kur palikti. Ir iš tikrųjų, tai norėjau dar ką pasakyti iš naujo. Žodžiu, kai buvo paskelbtas pasninkas per mane ir buvo melstasi už encounterį, aš pas mane yra problemų namuose, bet galvoju, ne, aš melsiuosi už bažnyčią, pasimsiu pasniką ir jeigu Dievas norės, ir mano problemas išspręs namų. Bet aišku, aš meldžiausi už bažnyčią nuoširdžiai, ne šiaip sau, kad norėjau dėl encounterio. Ir kai meldžiausi, galvoju, ir aš norėčiau, bet tas negaliu, tikrai nenorės kai kas, kad aš važiuočiau. Ir ant galo gausi. Ir visada, kaip sakyti, viduj, o viduj gyvena šventoje dvasia, intuicijoje. Visada yra balsas, ta prasme, kad aš turiu ten vykti. Bet protas man įsijungdavo. Tas neįmanoma, tą praleisti, nukentėsi dėl to nukentėsi, finansiškai nukentėsi, nes dabar nėra taip lengvai. Tai žodžiu, bet vis tiek, kad jau trečiąjį susirinkimą, taip stebuklingai irgi vėluodama, bet ten taip padarė, kad aš atėjau ir galvoju, nueisiu pas pastorių dar pasišnekėti dėl savo gyvenimo. Pasišnekėjau po susirinkimo, sako, tu reikia į encounterį. O dar sekmanį prieš tai sakė, kad kai dvasiniai lyderiai tau pasako, tu turi klausyti. Ir to labiau, kad jau buvo intuicija mano liūdimas, kad aš turiu ten važiuoti. Nors tai buvo mano trečias encounteris jau gyvenime. Trečias, o išlaisvimas gal penktas. Tai žodžiu, dar aišku, protas įsijungė, nu, ką tu ten naujo gausi, nu, kažkaip pat. Tai žodžiu, iš esmės, aš nuvykau, vaikas pasiliko pas brolius, pas seseris, buvo ramus vaikas, mano vaikas nėra iš labai ramių. Buvo ramus vaikas, daug problemų nesukėlė, jinai nakvojo pirmą kartą kitoj vietoj. Žodžiu, Dievas stebuklingai sutvarkė tą nuvažiavimą, kai paklusti Dievui visada kažkaip susitvarko. Nu, žodžiu, ir dabar grįžtant prie to, kad kai aš galvojau, ką aš naujo gausiu, tikrai iš naujo viską išgyvenau ir netgi nepasakyčiau, kad vienodai, kur aš būsiu encounter, aš vienam encounter bus net Anglijoje. Po to ten buvo, reiškia, Lietuvoje ir dar Lietuvoje. Ir, žodžiu, negali pasakyti, kad vienodi, tikrai nepasakyčiau ne už ką, kad tai yra vienodi. Panašiai vyksta, bet tikrai ne vienodi. Nu, šventoje dvasia kitaip lėtės. Arba gal jau tu praėjai kitas aplinkybės, Dievas mato, kas tavo širdy. Ką gavau konkrečiai iš encounterio? Gavau supratimą, kodėl yra tam tikros pasekmės tavo gyvenime. Kaip ir brolis prieš tai sako, vis tiek tavo sprendimai neša pasekmes. Ir konkrečiai nuodėmės pasekmės, vat, galvodavau, kodėl mano gyvenime tas ir tas neigiamai. Ir supratau, dėl ko tie neigiami dalykai, atsakymą gavau ir dėl to pasibjaurėjau dar labiau nuodėmę, nu, nekenčiu nuodėmės, dėl to. Tiesiog tokia neapykanta nuodėmė atsirado, tik reikia, kad Dievas padėtų išlaikyti tą matymą. Nes pasekmės skaudžios, man. Toliau, reiškia, gavau tai, kad Jėzus buvo išduotas šventiko namuose ir kad ypač tie žmonės, kurie gal ilgiau tikintis, tai visokių gyvenime dalykų buvo ir su šventikais. Tai kad, ta prasme, kad žiūrėti Jėzų, atleisti, jis buvo išduotas irgi šventiko namuose. Taip reikia paklusti lyderiams, bet reikia ir atleisti, nes jie irgi žmonės. Po to, ką dar supratau, kad reiškiasi, kad jeigu tu bijai aplinkybių baimė yra pas tave, tai reikia skelbti Dievo žodį. Nors aš jau turėjau tai, bet atsinaujino man. Ir supratau, dėl ko mano gyvenime irgi, reiškiasi, tas sniego kamuolys ritosi pasekmės kito. Nu, dėl ko, galbūt net aš nuodėmė atsidūriau, dėl ko po tos nuodėmės, aišku, pasekmės yra, reiškia, dėl atmetimo, pamačiau šaknis, ir aš tikiu, kad viskas nutraukta. Tai va, dėkoju Dievui už tą encounterį, už tos žmonės, iš tikrųjų, skirtingi encounteriai, nėra, kad va, visi tas pats vėl, bet, nu, kad ir nėra lengva knistis nuodėmėse, bet reikia, bet už to tada palengvėjimas ir apsivalymas yra. Tai va tiek, ačiū, Dievui. Aš galvoju, Dieve, padėk man pasakyti, kad mane išgirstų. Išgirstų tie, kurie, kaip ir aš, prieš inkauterį, jaučiausi trebo remonto. Tokia buvo mano toks stovis, reikėjo remonto.
vidinio remonto turiu omeny. Ne kažkokio kosmetinio, kuris irgi žino, tai jeigu statybininkų čia sėdi, bet toks iš pagrindų. Nes gyventi toliau aš beveik nenorėjau. Nebuvo tokia depresija manęs, aš nedaėjau iki depresijos, ar Dievas nedaleido manęs iki depresijos, bet buvo toks va, viduj, nu, trebo remonto, nes ten viskas jau negerai. Kad pačiai pasidaryti tą, aš mėginau, bet nieko neišeina, brangieji. Mums reikalingas architektas, kuris padarė tą planą tam namui, va šitam va, asmeninį, kiekvienam, individualų planą. Be Dievo mes patys pasikeisti negalim. Be komandos, be pagalbos žmonių pasikeisti, mes nematom savęs. Mes matom veidrodį iš priekio. Kaip mums pamatyti, kas ten darosi? Mums reikalingi inkauteriai. Išgirskite. Reikalingi. Kam? Kad pamatytumėm tai, ko mums jau nebereikia nešiotis. Kad reikia kažką išmesti, išvalyti. Kad Dievas duotų mums vėl tą šviežią matymą, kas aš esu. Nes apaugė, aš apaugusi samonom. Buvau iki tų trijų dienų. Bažnyčia yra super gerai, bet inkauteris yra dar geriau. Kadangi per 3 dienas koncentruotai prie tavęs dirba komanda. Tų architektų. Tie, kurie mato ir žino, kaip tavyje keisti. Kaip padėti tau. Atiduoti, kas nereikalinga, ir paimti tas, kas tau reikia. Prikalti tai, kas tau jau ten išklibė visiškai. O tas toksai, gal toks grubus tas paaiškinimas, tas trebo remonto, jeigu jaučiate, kad jums reikia, tai jūs jau viskas važiuokit iš tikro. Važiuokit. Gera ten. Dievas veikia. Ir dar ką aš gavau fizišką apreiškimą, tokį fizinį aš pergyvenau. Kas yra nuodėmė ir ką reiškia, kai Dievas nuima tau tą nuodėmę. Baisu. Iki inkauterio aš nesupratau. Iki inkauterio aš nesupratau, kas tai yra per skausmas. Kaip skauda viešpačiui, kai tu darai nuodėmę. O tą pergyvenau. Kavau tą prieškimą. Ačiū Dievui. Dragie, jie vas privėtstvų. Aš noriu jūs sveikinti. Ja blagadariu Boga. Dėkoju Dievui, kad viešpats usmatrėl būt. Tiesiog man ištiesi kelią į Gauterį. Со мной произошло тоже большие изменения, огромные изменения. Дидели посекитимы и вику с уманем. Когда человек познает Бога и впадает в грех, это страшно, это ужасно. Это необъяснимо, ты наверное, может сказать тот, кто это пережил. Ты гали посекити тик ты те, кас изгивяно. Последствия ужасные, страшные. Labai, ты это видишь, и ты понимаешь, что это твоя вина. Ты супранти, как у Давида, где? Как у Давида в семье. Кай поздови дышей мой. Ты видишь, что происходит по твоей вине, и ты мучаешься. Ты не можешь себя простить. И я жила... Я жила под этим гнетом. По щито спаудиму. Я не могла освободиться. Аж никак не могла исцеводоти. Мне было очень больно, что я так поступила, что я предала скалду, Господа. Посильгил, хотя я всегда говорила, что я так никогда не сделаю. Но Саш всегда сказал, что аж ты его никогда так не подарил. И тот Господь это показал, что я без Бога вообще никто, ничто. И Девас породил, что аж без Девы я су некас. Я верила, что произойдет чудо. Aš я тикею, знала, ты викс, ты я буквас, ждала, аж лаукел. Но я не могла сама, это было сильнее меня. Bet aš не поди не галею, нес ты было стипре уж меня. Я восходила на гору. Аж я ел кална. И меня кто-то обратно туда стаскивал. И меня тарси вот. Кашкас на то кална вел. Вот, жем... посмотри, что ты наделала. Вот, ну, посмотри было... плоды свои. И сакидывала, посижи, ка ту подарей, ка ту придарей. Вот, посмотри, что с твоими детьми. Посижи, ка су таво вайкаис. Я, мне было очень тяжело жить. И мам было лабы сунку гивенти. И здесь... Ir за čia, 3 дня. Už, per 3 dienas. Это такое, такое чудо. Tai yra toks stebuklas. Ты ощущаешь Господа и физически, и духовно, и душевно. Tu išgyveni Dievą ir fiziškai, ir dvasiškai, ir sieliškai. И ты понимаешь, что ты прощен. Ir tu supranti, kad tau atleista. Это прощение сверхъестественное. Kad tai yra antgamtinis atleidimas. Ты понимаешь, что ты одет в белой одежды. Ты сувоки, кто прянктас балтыс рубайс. Ты обновлен. Отновлен тас.
это больше тебя не мучает. Ir daugiau nebekankina tavęs. Поэтому я всех побуждаю. Todėl aš noriu raginti visus. Если кто-то мучается. Jeigu kažkas iš jūsų kankina. У кого-то какие-то проблемы многие годы. Arba problemos daug metų. Может прийти свобода всего лишь за несколько дней. Gali tiesiog kelių dienų bėgi ateiti laisvę. Это делает Господь. Tai daro Viešpats. Слава ему. Шлове яму ж виска. Аллилуйя. Аллилуйя. Aleliuja. Šlovė Dievui. Tikrai jam vienam šlovė. Aš galbūt pasikartosiu, jau čia kalbėjo, liudijo prieš mane žmonės. Bet iš tiesų, Dievas davė tai kaip įrankį, kad mes su jumis kiekvienas eitumėm į didesnę jo laisvę. Krikščionybė yra visų pirma širdies religija. Kol mes neturim pasikeitimo širdyje, tol tai yra tik apeigos ar tradicijos. Kol Dievas nesutvarko mūsų esmės, mes galim sakyti, kad mes tikintis, mes tikim Dievą, mes mylim Dievą, bet viduje yra, nu, tai yra veidmainystė. Jeigu tu tiki Dievu, jeigu aš tikiu Dievu, Jėzus mano Viešpats, tai aš pasiduosiu jam ir eisiu į patį tokį apiplovimo, į tokį išvalymo, į galutinį. Tai yra, žinokit, procesas, tai nėra taip, kad mes va dabar vieną kartą Viešpas mus apvalė, mes taip nešvarūs, bet ateis dar kiti procesai. Tai vyksta toliau, mes taip iki pat savo mirties mes turim keistis. Jeigu nėra pasikeitimo, tai kažkas mumis negerai. Reiškia, mūsų širdyje kažkas netvarkoj. O Dievas Jeremija sako, kad paskutiniais laikais aš Izraeliui sako, aš duosiu jums naują sandorą, aš įrašysiu savo įstatymus į jūsų širdis. Viskas prasideda nuo širdies. Ir Dievas nori, kaip sakyti, užsiima kaip chirurgas, kaip širdies daktaras, jis nori keisti viską iš esmės, tada pasikeis mūsų gyvenimą. Jeigu mes sakom, o kaip ilgai, kaip čia nesikeičia niekas, kaip čia niekas nestvarko tos pačios problemos, reiškia yra dažniausiai, galbūt tai nebūtinai 100%, aišku, bet dažniausiai tai yra mūsų širdies netvarka, kažkoks purvas, kažkoks apsinešimas. Ir aš žinau, aš tikinti jau daug metų, bet vis dėlto mes gyvenam pasaulyje, aš gyvenu pasaulyje ir aš apsinešu tais purvais. Man reikia išsivalyti. Man reikia pasiduoti mylimoms tėvo rankoms. Ir ten tai vyksta. Tu tiesiog apsisprendi, aš noriu būti švarus, Viešpatie, man atsibodo tas purvas, tas melas mano širdy, tie apsimetinėjimai. Aš noriu, kad mano žodžiai, mano darbai nesiskirtų. Nes kai mes pasiliekam vienas ant vieno, vienas su savim kasdienybei, mes pamatom, kokie. Jeigu mes nuoširdus, mes pamatom, kokie mes esam. Iš tiesų, Viešpats tai parodo. Ir Dievas taip pat nenori, kad mes liktumėm tokie patys. Ir jis veda iš šlovės į šlovę. Ir ačiū Dievui už tą jo laboratorija, nežinau, chirurgija, tų trijų dienų. Bet čia brolis iš Airijos, jisai neišėjo, bet aš pacituosiu jo vakar žodžius, kad sako, aš per tas tris dienas patyriau tiek pat, kiek aš patyriau 8 metus gyvenimo tikėjus. Tokį pat darbą. Nes tai yra tikrai Dievo instrumentas, Dievo įrankis, Dievo noras. Va, tai, jis dabar taip veikia. Viešpats dabar taip veikia. Ir aš nežinau, gal tai tikrai paskutiniai ilgai, gal kažkas jisai skuba mus valyti. Ir kai buvo pasakyta ten encounteryje, jūs turit bėgti, kuo greičiau apsivalyti, nevaikščioti su to purvu. Kuo greičiau. Nes tai atneša pasekmes. Mane apvalė, aš išpažinau savo nuodėmes, mes visi darom nuodėmes. Kartais gali atrodyti labai turėti šventas, dievotą išvaizdą gali atrodyti, bet tai gali būti apgaulė, gali būti visai, aišku. Bet
Nes nėra šventų žmonių šitoj žemėj. Apaštalas Paulius sako, aš esu didžiausias iš nusidėlių. Taigi neturėkime iliuzijų, nei vienas. Jeigu jūs galvojate apie save, nu aš jau taip jau pažengęs, jau toksai pasidariau. Toks jau šventas, jau liktai jau ir tų senų nuodėmių nėra. Tau reikia važiuoti. Iškapstysi. Gal viešpats padeda iškapstyti. Žinot, aš pamačiau, kad yra labai daug sužeistų žmonių. Aš galiu net pasakyti, turbūt nėra nesužeisto žmogaus šitoj visuomeniai. Ir mes ateinam tokie sužeisti pas Dievą. Visi mes ateinam sužeisti. Pas visus mus yra to žaizdos. Ir tik Dievas galės išgydyti, jog žmogus neišgydys. Ir per tai, vat, būtent, ir ten ir vyksta ir gydymas, jūs negalvokit, ten yra įvairia pusė pagalba. Bet sakau, tai Dievas už širdies, su širdim turi reikalų. Ir krikščionybė tai yra širdies dalykai, visų pirma. Todėl Jėzus ir nemėgo religijos, nemėgo veidmainystės, nes tai buvo fasadas. Mes galim tą fasadą pavaidinti, užsidėti kaukės, mes galim gražiai, ir čia bažnyčioje mes galim gražiai atrodyti, gražiai malonus būti, sveikinti su visais, o kaip gerai, kaip gražu, bet iš tiesų ta širdis, nu Dievo, tu nepaslėpsi savo širdies. Ir Dievas nori mus vesti į savo šlovę. Ir dar vieną vietą pacituosiu iš Timotėjaus laiške. Trumpiau, gerai. Gerai, tegu kitą kartą. Aš tikiu, Dievas duos pakalbėti. Stovėjau eilėje ir atkreipiau dėmesį į tai, kad įvairaus amžiaus žmonės liūdė, ar ne? Ir tai vėlgi Dievo darbas, kad kiekvienam būtų žodis tartas. Ir jaunam, ir jaunuoliui, ir merginai, ir vyresniam, ir pagyvenusiam žmogui. Dievas naudoja, matot, kaip gražiai mus kiekvieną. Mes jau 16 metų su vyru kaip įtikėję. Ir Biblija atrodo daug kartų skaityta, ir pamokslo labai daug girdėta. Ir atrodo, kad tu jau daug ką žinai. Ačiū Dievui, niekad nesakiau, kad aš jau viską žinau. Bet, na, atrodo, na, ką dar galima padaryti? Atgaila buvo. Buvo asmeninis vizitas pas pastorių, dar kartą išpažinti, apsivalyti, išsilaisvinti. Ir, žinot, viešpats pripila stiklinę tave, ar ne, kaip indą pripildo, apvalo šventosios dvasios pripildo. Bet jeigu mes nepakeisime vandens, jeigu mes neišplausime tos stiklinės, pažaliuoja ten, ar ne, atsiranda nuosėdos. Tas pats ir su mūsų siela, tas pats su mūsų dvasia. Ir aš tariau viešpačiui, sakau, viešpatė, jeigu tu nori, kad aš būčiau inkauterė, nes man atrodė, kad nu, gal man ir nebereikėjo to. Galvoju, na jeigu tu nori, viešpatė, padaryk stebuklą, nes iš tikrųjų fiziškai žiūrint man nebuvo jokių galimybių išvažiuoti. Nei manęs vaduoti yra kam, nei renginys buvo, žodžiu, darbė didžiulis, kur aš turėjau būtinai dalyvauti. Bet kai aš pasakiau to žodžiu, sakau, viešpatė, jeigu reikia man ten būti, tu sutvarkyk viską. Aš pati savo jėgom tikrai nesilaušiu į tas duris. Viešpats stebuklingų būdų. Atsivėrė visos durys. Atsivėrė visos durys. Ir ten nuvažiavus, iš tikrųjų, tai buvo operacinė. Kada tu atgailauji, tau atrodo, kad tu jau viską prisiminėjai, kad tu jau viską išsakėjai, kad tu jau viską išpažinai. Tačiau ne. Tokių senų žaizdų yra, kurios paslėptos giliai, giliai, taip giliai, kad tu net pamiršti, kad jos kažkada buvo padarytos, arba tie skauduliai, tos votys supuliavusios. Tu tiesiog jas paslėpi.
Ir kai tu gauni anketą, tu o, šitas punktas, o, ir šitas dar, ir tai, ir tai, ir tai. Ir visa tavyje iškyla į paviršių, ir pūlė eina, ir žaizdos atsiveria, ir skauda be galo, aš atsiprašau, kad aš taip kalbu, be galo didžiulis skausmas. Tai iš ties, ir tu jauti, kaip, aha, va tas skaudulys iškilo, ateina angelai, išvalo visus pūlius, užsiuva visas tavo žaizdas. Išplauna, ateina, išblizgina tavo sielą angelai, iki pat gelmių, kiekvieną žaizdelį, kiekvieną votelį išvalo, viską, bet tu taip pasijunti visiškai toks tuščias, tuščias, o toks, na, tikrai atrodo fiziškai tu pajutai, kad tavyje ten dirbo, valė, šveitė, plovė viską tavyje. Ir tu lauki, aha, dabar ateis pripildymas. Ir žinot, kiek tu norėsi, tiek tu paimsi. Norėsi maksimumą gauti, gausi maksimumą. Aš galvoju, jau jeigu Dievas išvedė mane į tą encounterį, aš turiu maksimumą paimti. Aš turiu paimti, pačiupti, pagriebti kuo daugiau, gauti kuo daugiau. Ir Dievas duoda tau, kai tu nori. Ir Dievas pripildo tave. Ir tu atrodo fiziškai plėtiesi, va toks pasidarai, užsimerkė ir atrodo, kad tu, na, daug didesnis esi, negu tu iš tikrųjų esi. Tu toks pripildytas, apvalytas, švarus ir brizgantis. Ir Dievas patepa, Dievas atveria tavo akis, šventoji dvasia patepa. Ir tu žinai, kaip tu turi eiti, kur tu turi eiti, ką tu turi daryti. Ar tu savo vietoj, kur tavo vieta. Ačiū Dievui, ačiū, aš tokia dėkinga esu Dievui, aš tokia dėkinga mūsų pastoriams, mūsų bažnyčiai. Šlovė Dievui, ačiū jums, brangieji, ačiū tai komandai, kur tarnavo. Te atlygina jums Viešpats. Ir tikrai te kalba Viešpats dabar, šventoji dvasia, į kiekvieną širdį te kalba ir te paragina kiekvieną. Tai yra pagal Bibliją paraginti. Paragink savo brolį, savo sesę. Ir aš raginu primiktinai. Kiekvienam to reikia. Kiekvienam to reikia ir apsivalyti. Mes juk indus plaunam kiekvieną dieną, tiesa. Nevalgom iš nešvarių lėkščių, arba spintas irgi susitvarkom bent jau 2 kartus per metus. Taip ir sielą reikia sutvarkyti. Ir te padeda jums Viešpats priimti sprendimus, te padaro, te parodo Viešpats stebuklą, te išveda jūs, net jeigu jūs ir dirbate, Viešpats viską gali sutvarkyti. Amen. Ačiū Dievui už jo malonę, kuris suteikė man. Kai jis išvedė mane į tą encounterį per mūsų pastorius, dėkoju Dievui pastoriam, dėkoju tai komandai, kuri buvo iš Kaliningrado. Tai čia vardano dėka, kai mes susitikom per VŽB. Čia viskas įvyko dėl Dievo malonės. Mano kelias tai buvo sudėtingas, sunkus, gimęs tiesų po karo. Tai aš mačiau daug visko, mačiau ir praėjau daug, tėvai praėjo daug visko. Ir tų žaizdų ir ligų pas mane daug, baisiai yra daug, jų buvo daug, jei dabar dar lygiai kai kas. Bet Viešpats valo, Viešpats daro didelius stebuklus per šitos dalykus. Rinkauterius, jis apvalo sielą, apvalo širdį, atnaujina tave, atstato, parodo tavo klaidas, parodo tavo nuodėmes, kurios buvo paslėptos nuo senų laikų, paslėptos, kitos net užmirštos buvo. Gal dar yra, nežinau, gal dar kas nors susilykę per šitiek praeitą gyvenimo, tas kelias, tas pragarų kelias, yra buvo sunkus virš 40 metų, reikėjo keliauti pragarų keliais. Yra labai sunku. Mes turime apsivalyti. Jeigu mes neapsivalom, be Dievo malonės nieko nėra. Pats tu nieko nepadarysi savo gyvenime. Nieko tu neišvalysi. To indukai sako, nieko tu neišvalysi jau pats. Nes jis užterštas yra. Purvinas visas. Mes turim važiuot. Ir eiti į šitos inkauterius, važiuoti, kad apvalytų Viešpats, kad šventoj dvasia pripildytų meilės, džiaugsmų, ramybės. Kitų kelių mums nėra. Tik tai taip. Tada bus vienybė. Kada bus vienybė bažnyčioje,
tada bus jėga ir stiprybė. Dėkoju Viešpačiu viskam. Dėkoju Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Дорога, любимая церковь. Брангі бажніча. Ісус так любить вас всіх. Jėzus, і Він хоче дати, Він хоче вам дати свободу. Так що я советую ехать всем. Кто недавно, патрю, Господи, кто давно? Я сама больше 20 лет. Я два дня плакала. Я просто плакала, рыдала, очищалась. И вообще, вроде бы уже все, и опять плачу. И только Бог такую делал работу со мной. И сердцем я освобождал. И шла из вино. Это просто не рассказать. Это надо там быть. И только на третий день я смогла радоваться. И сейчас я радуюсь. Так что едьте. Я говорю всем, потому что я вообще, я столько получила ответов на свои вопросы. Я получила исцеление, освобождение, силу, любовь. Вообще, я самый счастливый человек на свете. Аллилуйя! Вся слава Господу! Лаба Лена Бажнича. Аш ирги норю пасидалint savo išgyvenimais per šitas tris dienas, kurias buvo. Iš tikrųjų, viskas pas mane prasidėjo metai atgal, bet čia toks sutapimas, aš tik vakar viską supratau. Mano gimtadienis buvo Ukrainoje ir ten irgi buvo toks encounteris, kaip tris savaitės. Jis ėjo ir per tą laiką pas mane prasidėjo tas pažinimas ir atsiverimas Dievui. Bet kaip aš supratau, vakar aš daug dalykų nesugebėjau vis dėlto jam atiduoti ir daug dalykų liko manyje. Ir būtent vat, per tas tris dienas aš sugebėjau atsisakyti nuoskaudų visų, aš sugebėjau atleisti savo tėvui, aš jį labai, iš tikrųjų dabar myliu, aš jam rašiau laišką ir parašiau tokius žodžius, kurių aš net, kada jis buvo gyvas, aš net nesakiau jam to. Ir aš supratau, kad iš tikrųjų baisiausia yra, kada turi širdinį atleidimą, kada turi nuoskaudas, kurios giliai kažkur guli pas tavę ir tiesiog puliuoja. Tu an jų bandai ten užmesti kažkokius dalykus, bandai kažką padėti, bet tai nepadeda. Tai tiesiog tas kvapas, tas iš vis tiek išeina iš ten ir nuodina visą kūną. Ir aš labai laimingas, kad iš tikrųjų Jėzus mane išlaisvino šitų dalykų, kad jis dovanojo man savo meilę, kurią aš tikrai jaučiau visą širdimi. Aš nežinau, kad taip iš tikrųjų gali mylėti. Jei va, čia sesė sako, su kokiu indu ateisi, su tokiu ir pripildys. Man atrodo, mes neįmanoma panešti. Nėra tokio indo tiesiog. Nu, begalybė jo meilė, begalybė jo šlovė. Aš nežinau, kaip čia pasakoti. Aš labai laimingas, kad ten patekau, kad atidaviau viską Dievui, palikau, jis mane išgelbėjo, išlaisvino, padovanojo naują gyvenimą, naują širdį, įdėjo daug meilės į širdį, norą dalintis ją, gyventi visai kitų gyvenimų, nežiūrėti tai, kas buvo, tai tiesiog viską palikti, kas buvo praeity, nes kaip pasakė, kad naujas kūrinys jame ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandien aš esu naujas kūrinys jame, apvalytas jo meilės, apiplautus jo šventų krauju, ant manęs jo apsauga ir aš žinau, kad jokie velnio darbai neišvers mane iš koto. Tiesiog žinau, kad mano dabar stiprybė jame, kad jis mano viešpats, kad jis mano uola ir stiprybė mano. Ir dar aš pahvastojus, atchvalytis Jėzusom Kristom, ja chvaliaus. Labai taip sutapo, kad per tą encounterį trijų dienų į mano gimtadienis išėjo paskutinę dieną. Ir aš supratau, kad Dievas man padovanojo būtent va, tą dovaną, tą laisvę, kurią jis man suteikė, va, tai buvo mano gimtadienio dovana. Čia buvo nuostabiausias ir didžiausia dovana, kurią aš tik galėjau gauti šlovė Jėzui Kristui. Ir dar aš norėjau pasakyti tiem, kurie gal kartais, pavyzdžiui, kartais galvoja, ai, gal važiuoti, gal nevažiuoti čia, ką aš iš ten gausiu, lyg tai ir taip aš čia normaliai gyvenu, viskas vaikštau į bažnyčią, ten meldžiuosi. Aš iš tikrųjų mačiau žmonės, kuriuos aš net nustebau, kai pamačiau, kad jie atvažiavė į kauterį. Aš žiūrėjau į jų anketas, tai ten net užbraukyta nebuvo. Ten, pavyzdžiui, ten kažkokias nekaip nuodėmės, visokie dalykai, ten švarus lapai galvojai tu savo. Bet esmė tame, kad
apvalimas ir tos Dievo buvimas, jis visą laiką reikalingas. Kas bebūtų, kaip tu besijaustum, visą laiką gali ateiti ir atsinaujinti, visą laiką gali ateiti ir prisipildyti ant tiek, kad ta būsena, kaip aš galvoju, kuri buvo prieš tai, jinai atrodys tiesiog niekinga po to, ką tu pajausi po šitų vat, trijų dienų, to maldų, buvimo, atleidimo. Aš raginu visus, kaip tik jums bus kažkokia galimybė, tiesiog ne tai, kad eikit, bet bėkit ten, bėkit visom jėgom, tik prie Dievo. Šlovė Jėzui Kristui. Gerai. Praeitą sykį, kai išneikėjau, buvo mažiau žmonių. Nu, realiai tai, kai ten prieš atvažiuojant davė lapą užpildyti, kur maždaug ko norėtum, ką norėtum gauti iš viso, nu, iš visų tų trijų dienų. Tai aš užpildžiau, kad, nu, sugebėt atleisti kitiems žmonėm, nes, nu, man sunkiausia, tai kažkaip sugebėjau atleisti svarbiausiam žmogui. Tai va, ir ačiū. Tai dar dirbu su to. Pasiryžau ir aš išėjau. Šiaip aš gimiau Rusijoje, aš skaitau save rusų. Ir aš dabar į visą tą įkarštį, tegu atleidžia man Olga, biškutį pilsiu šalto vandens. Visą gyvenimą, kada žmonės ragina kažką tai daryti, man tai sukeldavo depresiją. Aš noriu pasakyti, kad jeigu jums Dievas nekalba to daryti, nedarykit. Darykit tai, kas jums reikalinga. Ką jūs jaučiat širdį. Šiaip, tai labai Dievas daro darbą, bet, nu, kad jis darytų darbą, jūs turit būti pasiruošę tam. Tai, kad nu, paprasčiausiai, ieškokit Dievo toj vietoj, kur esat dabar, ir Dievas jūs atves ten, kur jums reikia būti. Viskas. Aleliuja. Jo, reikia savo širdim, iš tikrųjų, ieškoti Dievo. Ir Dievas nuves, kur reikia būti. Ir brolis Edikas atvažiavo iš Dublino, specialiai inkauterį, tokį didelį kelią. Ir irgi liūdėjo vakarą ir pasiverkė. Ačiū Viešpačiui, kad jisai daro didelį darbą mūsų širdį. Aš manau, kad tai yra tikrai paskutinių laikų Dievo įrankis, kaip padėti Dievo tautai. Aleliuja, ramybė tau. Aleliuja. Paplokim Viešpačiui. Taigi antradienį bus pas mus postinkautoris. Tai yra toliau, kad išlaikyti tai, ką mes jau gavom, ir po to bus lyderių mokykla. Kad mūsų bažnyčioje būtų vienybė, viena mintis, vienas mokymas, ir mes skelbtume evangeliją ir darytume mokiniais kitus. Taigi tie žmonės, kurie praėjo pirmą ir antrą inkautorį, dabar jūs, jeigu nepraėjo dar postinkautorio, ateikite dabar į šitą trečią postinkautorį. Ir tada mes jau rengsim grupę lyderių mokyklai, ir ta lyderių mokykla bus visi metai. Tai va, tai yra Dievo darbas, kuris vyksta mūsų širdyse. Ir dabar aš noriu pasakyti, kad pas mus yra Viešpaties vakarienė šiandien. Mes laužysim duoną ir dalyvausim Viešpaties vakarieniai. Ir tai yra diena, kai mes kalbėsim apie Kristų. Kodėl mes dalyvaujam šitoj vakarieniai? Kodėl šiandien gali veikti Dievo jėga, kad mūsų išlaisvinti, išgydyti, paguosti? Kodėl Dievas gali šiandien veikti? Dėl to, kad Jėzus Kristus nugalėjo velnio, nugalėjo tamsą.
kad šiandien Dievo jėga galėtų veikti tavo gyvenime ir kad velnas paliktų tavo gyvenimą. Jėzus Kristus atėjo, kad sugriauti velnio darbus. Kad sugriauti nuodėmę, kad sugriauti lygas ir prakeikimą tavo gyvenime. Jėzus Kristus buvo prakeiktas ant Golgotos kryžiaus, kad šiandien tu būtum išlaisvintas iš bet kokio prakeikimo. Jisai paėmė mūsų negalės ir lygas ant kryžiaus, kad bet kokia negalė, lyga, kokia tai būtų, ar psichinė, ar fizinė negalė, ar sielos kažkokia depresija, bet kas, šiandien tu gali būti pilnai išlaisvintas. Ir atsiverskime Mato Evangeliją. Žinote, Biblijoje parašyta, kad atpildas už nuodėmę yra mirtis ir kad visi nusidėjo ir stokoja Dievo garbės. Ir Mato Evangelijoje 27 skyriui, prieš tai dar, kol atsiverskime Mato Evangeliją, atsiverskime Luko, prašau, dar prieš tai. Atsiverskime Luko Evangeliją. 23 skyrių. Ir skaitykime nuo pirmos eilutės. Ar visi turit Biblijas? Dabar atsibūskim ir paklausykim trumpai žodį, gerai? 23 skyrius Luko Evangelijos. Nuo pirmos eilutės. Visas jų būrys pakilo ir nusivedė Jėzų pas Pilotą. Ten jie ėmė jį kaltinti, sakydami, mes nustatėme, kad šitas kiršina tautą ir draudžia mokėti Cezariui ir mokesčius. Tvirtindamas esas Kristus ir karalius, Pilotas jį paklausė, ar tu esi žydų karalius? Jėzus atsakė, taip, yra, kaip sakai. Pilotas tarė aukštiems kunigams ir miniai, aš neradau šitame žmoguje jokios kalties. Taigi, Jėzus Kristus nebuvo visiškai niekom kaltas. Sako, aš neradau šitame, Pilotas pasakė, jį atvedė kaltinti, ane? Kad nukryžiuoti. Ir Pilotas sako, aš neradau šitame žmoguje jokios kalties. Ir jį kaltinė. Ir sako, mes nustatėme, kad šitas kiršino tautą, jie kalbėjo kaltinimo žodžius, bet Pilotas pažiūrėjo, net įstatymiškai jisai nieko nebuvo kaltas. Taigi, atpildas už nuodėmę yra mirtis. Biblija sako, kad mes visi esam nusidėję ir stokojam Dievo garbės. Mes visi esam kalti. Ir Jėzus Kristus, būdamas teisus, mirė už mūsų kaltes. Jį atvedė pas Pilotą ir Pilotas sako, aš nerandu jokios kalties šitame žmoguje. Ir Jono Evangelijoje, pirmam skyriui, 29 lūtėje parašyta, kitą dieną Jonas, matydamas pas jį ateinantį Jėzų, prabilo, štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Taigi jisai buvo nekaltas, jisai buvo teisus, jame nerado jokios kalties, jisai buvo avinėlis. Senajam testamente, kad būtų nuodėmes padengtos, buvo skerdžiami avinėliai. Jėzus Kristus buvo avinėlis, nuskerstas už mūsų nuodėmes. Jisai paėmė viso pasaulio nuodėmes. Ir jisai kentėjo šitą kančią. Atstumimą, skausmą, pajoką. Tam, kad šiandien tu būtum išgydytas nuo skausmo, nuo atstumimo, nuo negalės. Visa ta, ką jisai kentėjo ant kryžiaus, skausmą, kurį jisai atkentėjo, tam, kad tu šiandien galėtum būti išlaisvintas iš šito skausmo, kurį atneša nuodėmė. Taigi atsiverskime dabar Mato Evangeliją. Atsiverskime Mato Evangeliją dabar. Oi, jo, Mato, mes pradžioje atsiverskime. Atsiverskime, prašau, 26 skyrių. Ar visi atsivertė 26 skyrių Evangeliją? Visi, šaunuoliai. 46 eilutė. Kelkitės, eime, štai mano išdavėjas čia pat. 26, 46. Dar jam tekalbant, štai pasirodė Judas vienas iš dvylikos, o su jo didelė minia ginkluota kalavijais ir vėzdais, pasiusta aukštųjų kunigų ir tautos vyresniųjų.
jo išdavėjas nurodė jiems ženklą, sakydamas, kurį pabučiuosiu, tai tas, suimkite jį. Ir to jau priejas prie Jėzaus tarė, sveikas rabi, ir pabučiavo jį. O Jėzus jam tarė, bičiulį, ko atėjai? Tada jie priejo, čiupo Jėzų rankomis ir suėmė. Taigi aš noriu šiandien kalbėti apie tai, kas įvyko ant Golgotos kryžiaus. Pirmą dalyką, ką Jėzus išgyveno, išdavystė. Judas buvo artimas ir jisai sako, rabi, sveikas rabi, ir pabučiavo jį. Kas yra bučinys? Tugi nesibučioji su visais. Tas artimas mokinys, artimas draugas išdavė Jėzų. Sako, bičiulį, 50 eilutėj. Ko atėjai? Sako, bičiulį, drūk rusiškam vertimė. Taigi Jėzus išgyveno ant Golgotos kryžiaus išdavystę. Tą skausmą išdavystės jisai išgyveno ne tam, kad mes šiandien girdėtumėm gražią istoriją, bet tam, kad tu šiandien gautum išgydymą nuo šito skausmo. Jeigu tave išdavė tėvai, vyras, žmona, kas tai bebūtų, artimi žmonės, kas iš jūsų kažkada buvote išduoti? Juk kada mūsų išduoda, lieka žaizda ir skausmas, tiesa? Jėzus kentėjo tą skausmą, kad šiandien tu, žiūrėdamas į kryžių, į Kristų, tikėjimu, gautum išgydymą iš šito skausmo. Sakyk amen. Jeigu šiandien tave išdavė kažkas, ar galbūt 10 metų atgal, aš žinau daug žmonių, kurie sutinku, jie yra žaizduoti. Jeigu tu šiandien nueisi į psichiatrinę ligoninę, tai yra žmonės, kurie sužeisti. Per žaizdas ateina tamsa ir kankina žmogaus sielą. Žmonės ten kenčia. Žmonės geria alkoholį, narkotikus, arba jie kažką daro dėl to, kad jie viduj kenčia. Ir tą vidinę kančią gali išgydyti tik tai Jėzus Kristus. Todėl, kad jisai išgyveno šitą skausmo išdavystę. Ir tą jisai išgyveno ne šiaip vat panorėjo, bet dėl tavęs ir manęs, kad aš šiandien būčiau išgydyta nuo išdavystės. Aleliuja. Kada mes gimstam į šitą žemę, mes esam vaikai. Mes augam šeimoj. Ir mes tikim gražių gyvenimų, gražių pasaulių. Ir po to vaikas auga ir jis susiduria. Būna tėvai išduoda, draugai išduoda. Ir tada kietėja širdis. Žmogus užsikėtina. Susistato sienas. Po to jisai sukyla prieš visuomenę. Kodėl? Visas problemas yra kodėl? Todėl, kad žmogaus širdis yra sužeista. O Jėzus Kristus, Dievo vynėlis, kuris paėmė pasaulio nuodėmes, jisai nori išgydyti šiandien šitą visuomenę. Jisai šiandien nori išgydyti. Jeigu žmonės išsigydytų, jie nekariautų, nebūtų karų. Taigi, Jėzus patyrė išdavystę, kad tu būtum išgydytas. Gal tave vyras išdavė, kad tu būtum išgydytas. Ir šiandien, kai tu laužysi duoną ir gersi kraujo viešpatės, dalyvausi šitoje vakarienėje, mąstyk apie kryžių. Žiūrėk ne į tą skausmą, kuris tavo viduj, o į kryžių. Dabar antras dalykas, kas įvyko? 57 eilutė, prašau, skaitom visi. Tie, kurie suėmė Jėzų, nuvedė jį pas vyriausiąjį kunigą Kajafą, kur buvo susirinkę rašto žinovai ir vyresnieji. Paklausykit, Jėzus Kristus buvo nuvestas pas vyriausiąjį kunigą. Į namus pas vyriausiąjį kunigą. Kas simbolizuoja namai? Namai simbolizuoja apsaugą, šilumą. Taip? Kunigas, pastorius, tai dvasinė valdžia arba tavo tėvai, kuriuose namuose tu gyvenai. Galbūt tave tėvai atstumė. Galbūt pastorius ar lyderis kažkoks tave irgi nesuprato. Atstumė. Būna tokių dalykų, kad ten nuima kažkur nuo tarnavimo, ar kažkaip pasilgia neteisingai. Ane? Ir būna žmonės negauna supratimo iš pastorių, nes jie supranta, juk pastorius arba tarnautojas, kunigas, jisai gal galėtų man padėti, nes ašgi, nu, avelė esu. Ir ateina kartais pas pastorių, ir pastorius vietoj to, kad padėtų, gaunasi atvirkščiai pasilgia, galbūt būna taip. Ir Dievas nori, kad tu šiandien būtum išgydytas, jeigu tave kažkada išdavė pastoriai, arba tarnautojai, arba tėvai.
Namai simbolizuoja šilumą, apsaugą. Fiziniai namai ir dvasiniai namai yra bažnyčia, yra dvasinis namas. Mes esam broliai ir seserys, mes čia dvasinė giminystė. Bet yra tavo fiziniai namai, ten, kur tu augai, tavo tėvas, mama. Galbūt tėvas paliko mamą, įsiskyrė su mama ir tu pajautė išdavystę. Galbūt tu ateidavai namo, laukdavai supratimo iš mamos, iš tėvo, bet jie gaudavosi atvirkščiai, kad jie tave ten kaltindavo, muždavo. Ir tu šiandien gali būti sužeistas. Galbūt tu gyvenai kažkur pasaulyje, ateidavai bažnyčią ir laukdavai iš vyresniųjų, iš bažnyčios tarnautojų paramos, pagalbos, o tu gaudavai atvirkščiai kažkokią panieką. Jeigu tu šiandien turi šitą skausmą, Jėzus Kristus visą tą išgyveno. Pasakyk amen. Kad šiandien tu būtum išgydytas ir ta praeitis tavęs nebekontroliuotų. Kad tos žaizdos daugiau tavęs nekankintų ir nepuliuotų, nes jos trukdo tau gyventi pilną vertį gyvenimą. Tu esi prikaltas naujam gyvenimui. Dievo jėga prikelia tave naujam gyvenimui. Žinote, aš irgi buvau išduota, nesuprasta ir namuose. Tėvas mus paliko, kai aš buvau dar mažytė. Mano ten brolis mane muždavo. Po to mano kavalieriai visi mane muždavo. Aš pajausdavau visą laiką, jausdavau tokią paniką. Ir bažnyčioje aš patyrėjau išdavystę. Bet aš žiūriu šiandien į kryžių. Jėzus Kristus buvo išduotas ir jisai patyrė atstumimą Dievo namuose, jį apkaltino. Ten, kur jisai atėjo į kunigo namus, kur iš tikrųjų turėjo jį apginti, jisai ten gavo apkaltinimą. Kodėl jisai tai patyrė? Kad šiandien tu gautum išlaisvinimą žiūrėdamas į kryžių. Žiūrėk į kryžių. Ir Dievo jėga. Jeigu tu žiūrėsi tikėjimu į kryžių ir sakysi, viešpatė, tu patyrėjai tą atstumimą, tą išdavystę. Išgydyk mane. Ir Dievo jėga, kaip šito giesmėje gėdam, nuo sosto dangų trykštas rovė, girdinti mus. Dievo jėga išgydys tave. Niekada neatiduok atsakomybės už savo gyvenimą kitiems žmonėm. Kada mes įsižeidžiame, įskaudinam ant kažkokių pastorių, arba tėvų, arba dar kažko. Žinot, kodėl? Mes tarsi duodam jiem atsakomybę. Vat aš taip gyvenu, todėl kad jisai vat, blogas, kaltas. Tai šiandien Viešpats tau sako, aš pasiruošęs tave išgydyti ir išlaisvinti. Ir prikelti tave naujam gyvenimui. Tu gali būti sveikas. Sakyk, aš sveikas per Kristaus kryžių. Taigi, kas įvyko toliau? Skaitom toliau, gerai, 27 skyrius. Toliau pasižiūrėkim, 27 skyrius, 26 eilutė, Mato Evangelijos. Ar visi turit Biblijas? Atsiverskim, žiūrėkim. 27 skyrius, 26 eilutė. Tada jis paleido jiems Barabą, o Jėzų nuplakdynės atidavė nukryžiuoti. Taigi, Jėzų Kristų nuplakdino. Visos mūsų lygos klasifikuotos 39 rūšių. Jisai jam buvo suduoti 39 plakimai. Ir visą tą skausmą jisai kentėjo, kad šiandien tu būtum išgydytas nuo bet kokios lygos ir skausmo. Jisai patyrė tą skausmą ant kryžiaus. Buvo nuplakdintas. Kad šiandien tu būtum išgydytas nuo lygų ir nejaustum negalės, lygos ir skausmo nuo lygų. Dabar kitas dalykas, kas įvyko su Jėzumi, jisai buvo išjuoktas ir pažemintas. 28 eilutė, jie išrengė jį ir apsiautė raudonų apsiaustų. Taigi Jėzus buvo išrengtas. Tai yra didžiausia gėda, kada tave vyrą Izraelį išrengdavo nuogą. Galbūt tu savo gyvenime kažkada buvai išrinktas. Tave kažkur pažemino, išjuokė mokykloje. Ar būna taip? Kažkur pažemino dėl tavo tautybės, ar dėl tavo socialinės padėties, ar dėl tavo išvaizdos. Pavyzdžiui, mane vadindavo šitam mokykloje Talstucha, sako. Škvarka mane vadindavo. Ir mane išjuokdavo. Ir man labai būdavo sunku. Ir aš visą laiką galvodavau, kad aš labai negraži. Va. Aleliuja. Arba kažkas tave galbūt iššokė dėl tavo kažkokių klaidų, dėl tavo tautybės. Anksčiau krikščionys persekėdavo dėl to, kad jie tikintis. Taigi Jėzus buvo išjuoktas, kad tu šiandien būtum išgydintas, jeigu tave kažkada išjokė ir pažemino. Taigi toliau mes
skaitom 29 eilutę. Nupinė erškėčių vainiką, uždėjo jam ant galvos, o į jo dešinę įspraudė nendrę. Po to tyčydamėsi klupčiojo prieš jį ir sakė: sveikas žydų karaliau. Spjaudydami jį stvėrė iš jo nendrę ir čežė per galvą. Pasityčioje iš jo jie nusiautė apsiaustą ir apvilko jo paties drabužiais ir išvedė nukryžiuoti. Taigi Jėzus Kristus, jisai patyrė panieką, buvo išnuogintas ir erškėčių vainikas. Ką simbolizuoja erškėčiai? Usnis, erškėčiai, tai yra prakeikimas, nes Dievas pasakė, bus prakeikta žemė, ne, kai nusidėjo. Tai erškėčių vainikas simbolizuoja prakeikimą tavo gyvenime. Gal yra kažkoks prakeikimas, nuo tėvų, protėvių paveldėtas, skurdo prakeikimas, ligų prakeikimas, baimė kažkokia. Ir ant jo buvo uždėtas šitas visas prakeikimas. Ir jam daužė į galvą ir ten sako, kad ta galva ištino dvigubai, nes jie buvo labai tokie aštrus. Šiandien galbūt kažkoks prakeikimas tave daužo. Kažkokios negalės, kažkokie dalykai. Jėzus Kristus iškentėjo tą skausmą. Jisai buvo prakeiktas, kad tu būtum palaimintas. Lygos yra prakeikimas. Jėzus atkentėjo tą skausmą, prakeikimą, kad šiandien tu gautum išgydymą ir išlaisvinimą. Visą tą jisai kentėjo ant kryžiaus dėl tavęs. Sakyk, dėl manęs. Ačiū Viešpačiui. Ir šiandien aš galiu žiūrėti tikėjimu į jo kryžių. Todėl Jėzus sako, šiandien ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš nuraminsiu. Kaip jisai nuramina, kai tu žiūri tikėjimui kryžių. Ateini pas jį ir sakai, Dieve, gydyk mane, išlaisvink mane nuo prakeikimo, mane išdavė, pažemino, aš noriu gyventi, pilnavertį gyvenimą, išgydyk mano žaizdas. Dievas išgydė mano žaizdas, mano visas ligas. Ir aš jau 10 metų gyvenu sveika, sveika moteris. Aleluja. Visas žaizdas išgydė. Mane pradėjo žaisti jau nuo namų. Jau tik aš gimiau, mane ten Mordovijoje tėvas persekiodavo motiną. Ja, jinai į maliutkų namai ten, aš nežinau, kaip čia vadinsi, tokių kūdikių. Ten neleisdavo motiną pas mane, sako, aš labai verkdavau. Ir jinai girdėdavo, jos neleisdavo. Ir po to aš čia atvažiuoju į Lietuvą. Čia tėvas gėrė. Čia, vienu žodžiu, visą gyvenimą kažkoks bardakas, prakeikimas mano gyvenime buvo. Bet per Jėzų Kristų aš gavau išlaisvinimą, išgydymą ir praeitis manęs nepakontroliuoja. Šiandien graži, laiminga, aleluja, dėl to, kad Kristus, jo jėga mane prikėlė naujam gyvenimui. Ir tai yra didžiausias liūdėjimas. Ir tu šiandien gali žiūrėti Kristaus kryžių ir gauti tą išlaisvinimą, išgydymą, sielos išgydymą. Brolis būdavo mane persekėdavo, visą laiką žemindavo, ateidavo su draugais, aš atsimenu, kai paauglė augo, man 16 metų. Ir jie ateidavo, o jam buvo jau 17 su pusė, o man 16. Ir jis ateidavo su draugais, gražiais vaikinais ir visą laiką mane apvardžiuodavo. Reiškia, kad aš stora, kad aš tokia įsižiojus, o čia jie tokie gražus bahūrai, dar kokią gražią mergą atsiveda, mane iš kambario išvaro. Aš visą gyvenimą patirdavau tokį pažeminimą. Ir visą laiką toks nepilnavertiškumas, toks savęs paniekinimas, kad tu kažkokia, tave įtikino, mokykloje tau įtikino, kad tu esi iš viso iš bednos šeimos ir aplamai. Ir tu visą laiką stengdavaisi kažkaip įrodyti, kad tu irgi kažkoks netoks jau ir blogas. Aš prisimenu, nuvažiavau į sanatoriją, aš primelavau vaikam, aš buvau gal 3 klasėje, sakau, aš labai gražiai dainuodavau ir ten visi ateidavo, jam patikdavo. Ir aš sakau, mano tėvas dainininkas. Kodėl? Kad kažkokį, kad jaustis. Šiandien mūsų vertę atstato Kristus. Aleluja. Ir net jeigu aš ten prisidirbu kažkam, aš nepergyvenu, nes aš žinau, kad aš iš savęs, ničivo harošova, bet per Jėzų Kristų, aleluja, sako, mūsų priimtinumas iš Dievo, kaip nuostabu, bet koks nepilnavertiškumo jausmas išeina. Tu supranti, kad paimi tokią rašto vietą, per jį ir jūs esate Jėzui Kristuje, kuris tapo jum pašventinimu, išteisinimu ir teisumu, ane? Jis mano teisumas, pašventinimas, jis mano grožis. Aš graži dėl to, kad Kristus manyje.
Aš protinga, nes jo išmintys ant manęs. Aš pati tai nesuriu ten nieko, bet viskas iš jo. Amen. Paplokiu Viešpačiui. Aleliuja. Taigi, kas dar įvyko, kas įvyko dar Viešpačiui? Jisai buvo atstumtas. Jėzus, jisai buvo atstumtas. Ir žinot, Jėzus, jisai buvo atstumtas. Dievas nusisuko nuo jo, kai jis kabojo ant kryžiaus. Ir atsiverskim 21 psalmę, 15 eilutę. 21 psalmę. Aš nežinau, lietuviškai, rusiškai. Lietuviškai. 15 eilutę. Gal čia bus. Aha. 22, ne? Paklausykit, kada Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas, jam į rankas buvo įkalti vyniai. Pirmas vynys simbolizuoja, kad galbūt tu savo gyvenime pridarai kažkokių kalčių, nuodėmių. Ir ta našta, kaip ten, dar atsimenu, tokia buvo starai, nu, našta nuodėmių, jinai neduoda tau išsitiesti ir eiti tiesiai. Ar tiesa? Ir Kolosiečiams laiške, antram skyriui 14 eilutei, aš prieš tai dar paskaitysiu, parašyta. Jis ištrynė skolos raštą su mūs kaltinančiais reikalavimais. Raštą, kuris buvo prieš mus ir panaikino jį prikaldamas prie kryžiaus. Taigi pagal Dievo teisingumą mes visi esam nusidėjėliai. Pagal, tegul būna šitą raštą viltą. Pagal Dievo teisingumą visi nusidėjom ir stokojom Dievo garbės. Ir kada mes darom nuodėmės, dvasiniam pasauliu, dvasiniam gyvenime, velnės kaip jisai tokia baudžiama byla veda ir rašo, ištrynė skolos raštą, tu skolingas. Kodėl mes sakom, kad ant kryžiaus buvo sumokėta kaina? Skolingas. Kas skolingas? Atpildas už nuodėmę mirtis. Tu buvai skolingas, tu buvai nuodėmingas, tu turėjai mirti. Prieš tave buvo Dievas yra aukščiausias teisėjas. Dievo sosto pagrindas yra teisingumas. Ir prieš tave buvo skolos rašta. Kas kažkada teisme dalyvavo, jūs gerai suprantat. Dievas yra aukščiausias teisėjas. Jo? Yra skolos raštas. Yra kaltintojas, prokuroras velnės. Ir parašyta, kad jis ištrynė skolos raštą su mus kalčinančiais reikalavimais. Buvo kaltinantis reikalavimai. Suprantat? Kuris buvo prieš mus, reiškia, buvo kaltinimai. Ir panaikino jį, prikaldamas jie prie kryžiaus. Taigi paima tą raštą, visą, surašo visas tavo nuodėmes, prokuroras. Ane? Ir Jėzus Kristus, kada buvo tas vinys, kalamas, jisai prikalė kaltinantį raštą ant kryžiaus. Ir tau nebereikia vaikščioti kalties jausme. Tu nekaltas, tu išteisintas per Jėzaus kraują ir auką. Aleliuja. Ir kada jisai buvo prikaltas, kojos simbolizuoja, žinot ką? Kada Jėzus, kada žmogus nuodėmiauja, kada žmogus krito, jisai prarado dvasinę valdžią. Kada žmogus nuodėmiauja, jis praranda dvasinę valdžią ir demonai gali kankinti jį. Bet kada Jėzus Kristus buvo prikeltas, mes žinom, pradžios knyga sako, nepacituosiu atmintinai, pasižiūrėsiu labai greitai, paklausykit, gerai dar. Aš 3.15 pradžios knygoje. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo sieklos ir moters sieklos. Jis sutrins tau galvą, o tu gelsi ją į kulnį. Paklausykit, kada Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas, Dievas grąžino tau dvasinę valdžią. Todėl Jėzus sako, aš duodu jum valdžią trypti gyvates ir skorpionus. Aleliuja! Ir visą priešo armiją. Dievas grąžina tau dvasinę valdžią, todėl tu gali Jėzaus Kristaus vardu greuti tamsą
išstoti prieš negalę, prieš depresiją, prieš nuodėmę, kuri tave kankina, prieš nerimę, kas tai bebūtų, kokia tai būtų tamsa, kuri ateina iš velnio. Tau Dievas grąžino dvasinę valdžią ir tu gali išstoti prieš tą nuodėmę, nes tu esi pasodintas kartu su Kristumi danguje. Ir tu turi valdžią. Dievas šiandien davė bažnyčiai valdžią. Ir Jėzaus vardu tu gali griauti velnio darbus. Kartais mane būdavo, vat, būna atakoja kažkokia negalė, nuovargis. Ir būna, jeigu aš visada prisimenu, kad aš turiu valdžią. Arba kažkokie dalykai. Ir aš Jėzaus vardu išstoju. Nes Dievas davė man dvasinę valdžią. Taigi Jėzus buvo išduotas ir 22, paskaitom šitą psalmę, 22:15, jo. Ateik, Edita, paskaityk lietuviškai gražiai. Tai buvo pranašystė Dovido Senajam Testamente apie Kristaus kančią. Tai buvo apie Kristaus kančią pranašystę. Paklausykit, bažnyčia, ta kančia, kuri įvyko, visa, ką Jėzus iškentėjo ant kryžiaus, atstumimą, pažeminimą, kada viso pasaulio nuodėmės buvo ant jo, tėvas nuo jo nusisuko. Tam, kad šiandien tu būtum išlaisvintas. Kada Jėzus, jeigu tu šiandien tiki Jėzaus auka ir žiūri į Kristų, tiki jo krauju jauka, kada Dievas žiūri į tave, jis žiūri į Kristų. Kristus paėmė visas tas nuodėmes. Tai yra nuostabu. Niekas negali atleisti nuodėmes, tik Kristus. Paskaityk. Mano jėgos išdžiuvo lyg šukė, prie gomurio limpa liežuvis, į mirties dulkes tu atvedei mane. Apspito mane šunys, nedorėlių gauja aplink mane. Jie pervėrė mano rankas ir kojas. Galiu suskaičiuoti visus savo kaulus, o jie žiūri ir stebi mane. Drabužius mano dalies, meta dėl mano apdaro burtą. Bet viešpatė, nebūk toli nuo manęs. Mano stiprybė, skubėk man padėti. Nuo kardo gelbėk mano sielą, iš šuns letenų mano gyvybę. Iš liūto nasrų gelbėk ir nuo stumbro ragų išgirdęs išvaduok mane. Tavo įvardą paskelbsiu broliams, susirinkimo viduryje girsiu tave. Kurie bijote viešpaties, girkite jį, šlovinkite jį, visi Jokūbo palikuonys, bijokite jo, visi Izraelio vaikai. Jis nepaniekino ir neatstūmė nuskriausto vargšo, nuo jo nepaslėpė veido, jo šauksmą išklausė. Jį girsiu dideliame susirinkime, vykdysiu įžadus tarp tų, kurie jo bijo. Aleluja. Brangieji, dabar mes dalyvausim viešpaties vakarieniai. Ir jisai pasakė, Jėzus pasakė, kai paskutinį kartą su mokiniais susitiko, dar 26 skyrių atsiverskime. Paskutinė vakarienė, kai jisai valgė, Mato Evangelijo 26 skyrius, čia tas pats skyrius, vat, kurį mes skaitėme, kur vyko ta kančia. Kai jie valgė, Jėzus paėmė duoną, palaimino, laužė ją ir davė mokiniams, sakydamas, imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas. Po to paėmė taurę, padėkojo ir davė jiems tardamas, gerkite iš jos visi, nes tai yra mano kraujas, naujosios sandros kraujas, kuris už daugelį išlėjamas nuodėmės atleisti. Taigi jo kūnas buvo suniekintas, pažemintas, buvo plakamas, jisai kentėjo skausmą. Kraujas buvo pralietas, yra naujos sandoros kraujas. Mes šiandien esam naujo sandoroj su Dievu per Kristaus kraują. Ir čia parašyta, nuodėmėms atleisti. Ir visa ta kančia, kurią jis kentėjo, tam, kad tavo nuodėmės būtų atleistas ir tu gautum išlaisvinimą iš nuodėmių, iš prakeikimo, iš ligų. Ir jeigu ir kartais mes susikoncentruojame savo kažkokias negalės, prakeikimus, nuodėmės, ne? Šiandien žiūrėkime į kryžių, į jo atliktą darbą. Ir tegul ta jėga, kai mes valgysim viešpatės vakarienę, tegul Dievo jėga ateina ir išgydo tavo skausmą, tavo atstumimą, tavo lygą, prakeikimą tegul sugriauna jo jėga, kai tu valgysi šiandien šitą vakarienę. Ir jeigu tu šiandien sąmoningai nuodėmiauji,
Sako, jeigu mes sąmoningai nuodėmiaujam, nebelieka aukos už nuodėmes. Šita auka buvo dėl tavo nuodėmių. Jeigu tu sąmoningai nuodėmiauji, tiesiog tada nereikia dalyvauti šitoje vakarienėje, nes jinai yra tam, kad tavo nuodėmes būtų atleistos. Bet jeigu tu kovoji su nuodėme, priešinės nuodėmei, šita vakarienė, jinai tau padės. Jo kraujas tave apvalys, jo jėga tave sustiprins. Atsistokime, prašau, visi dabar. Ir pasimelskime, kas norit eiti atgailauti, kas iš jūsų niekada nesimeldėt atgailos malda ir neprašėt, kad Jėzus atleistų jūsų nuodėmes. Jūs galite ateiti į priekį ir mes melsimės už jūs. Kam iš jūsų reikalinga malda, atgailos malda? Jūs nuodėmiaujat. Arba niekada jūs dar nepriėmėt viešpatės į savo širdį, jūs niekada nesimeldėt, jūs galite nesigėdyti. Ateiti prie altoriaus, čia yra altorius Naujojo Testamento. Atsistoti ant kelių ir prašyti Dievo atleidimo. Ir Dievas atleis jūsų nuodėmes. Ir tada jūs galėsite dalyvauti viešpatės. Ateikit drąsiai, nesigėdykit. Aš kai mokykloje dirbau, sakau, reikia gėdytis nuodėmiauti, o atgailauti čia gerai. Ačiū Dievui. Ir dabar, ar yra dar žmonių, kurie nori atgailauti? Prašau, ateikit į priekį. Ir mes melsimės, kad Dievas atleistų jūsų nuodėmes. Kad Dievas išgydytų jūsų žaizdas. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Dar laukiam žmonių, kurie nori atgailauti už savo nuodėmes. Ir Kristus, pasaulio gelbėtojas, avinėlis, kuris pamė pasaulio nuodėmes. Ačiū Dievui, kad jūs išeinat. Jėzus sako, kas išpažins mane žmonių akivaizdoj, tą aš išpažinsiu savo tėvo akivaizdoj. Jūs galite praeiti čia. Ir mes dabar melsimės, aš dabar... Va čia va, prašau. Labai gerai. Ačiū Dievui. Ir mes dabar visa bažnyčia, jeigu tu dar abejoji, ar tau išeiti, padaryk šitą žingsnį, išeik ir Dievas išlaisvins tave iš nuodėmės, išgydys tavo sielą, sugriaus prakeikimą tavo gyvenime ir praeitis daugiau tave nekontroliuos. Ačiū Dievui. Ir jūs kartokit paskui mane dabar maldą. Užmerkime akis visi. Mes dabar stovim prie Dievo akivaizdoj ir melskimės, kad Jis atleistų mūsų nuodėmes. Kartokit maldą paskui mane, sakykit, viešpatie. Atleisk mano nuodėmes. Atleisk mano kaltes. Tu kentėjai ant kryžiaus. Kad aš šiandien nekentėčiau. Įeik į mano širdį. Atgimdyk mano dvasę. Būk mano viešpats. Atiduodu savo širdį tau. Pasigailėk manęs viešpatė. Tegul sugriūna prakeikimas mano gyvenime. Aš noriu gyventi su tavim. Pasigailėk manęs. Įeik į mano širdį. Aš noriu atgimti iš aukšto. Myliu tave viešpatė. Padėk man sekti paskui tave. Pažinti tave. Atiduodu savo širdį tau. Ačiū viešpatė tau. Ir mes dabar visą bažnyčią ištiesim rankas ir melsimės už jūs. Dieve, aš dėkoju tau, kad tu atleidi nuodėmes. Jėzaus Kristaus vardu sugriūna prakeikimas tavo gyvenime. Visos sielos žaizdos išgydamos. Jėzaus Kristaus vardu griūna praeities kontrolė. Jėzaus vardu. O Dievas atleidžia tavo nuodėmes. Viešpatie, išgydyk sielą. Išgydyk nuoskaudas visas. Išgydyk Dievę. Paguosk šventojo dvasia. Jėzaus Kristaus vardu. Mes greunam prakeikimą jos gyvenime. Tamsos jėgas Jėzaus vardu. Tegul tamsa traukiasi. Aleliuja Dieve. Palaimink Dieve šitą moterį. Išgydyk jos sielą, išgydyk Dievę, išlaisvink, laisvė Jėzaus vardu,
Jėzaus vardu griūna prakeikimas. Griūna nuo protėvių paveldėtas prakeikimas. Jėzaus Kristaus vardu. O, Dieve, paliesk jas savo dvasia. Paliesk viešpatį. Apvalyk, Dieve, atleisk nuodėmes. Atleisk kaltes, Dieve, išvalyk viešpatį. O, Dieve, apšviesk. Apšviesk, Dieve. Dėkoju tau, Dieve. Dėkoju tau. Melskimės už juos visi, melskimės. Viešpatė, duok neapykantą nuodėmiai. Duok neapykantą nuodėmiai. Duok neapykantą nuodėmiai. O, viešpatė, duok neapykantą nuodėmiai. O, mes dėkojame tau, Dieve. Mes garbinam tave ir šlovinam tave. Mes gyriame tave. Jėzau, tu buvai nukryžiuotas. Kentėjai. Skausmą, stumimą. Kad šiandien mes turėtumėm išlaisvinimą, nuodėmių atleidimą. Ačiū tau, viešpatė. Ačiū tau, Dieve. Ačiū, paliesk, Dieve. Išgydyk pilną jos kūną. Išgydyk jos sielą. O atstatyk gyvenimą, Dieve. Atstatyk, viešpatė. Mes dėkojame tau. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Ir paplokim visi. Tie, kurie atėjote pirmą kartą šiandien, bet, kaip naujatikiai, mes su jumis toliau bendrausim po susirinkimo. Ir jūs irgi galite nuvažiuoti į Inkautorį. Ir jūs galite ateiti antradienį, 6:00 čia, bus post-Inkautoris, bet jūs galite klausytis, ateiti. Dievo namai yra tam, kad jūs galėtumėt čia gauti išlaisvinimą, išgydymą, Dievo pažinimą. Kad mes kaip Dievo tarnai, Dievo žodžių mokytojai, padėtumėm jums. Taigi būkit palaiminti, galite jūs sėsti į vietą. Mes dar pabendrausim. Ačiū Dievui. Ir dabar mes dalyvausim viešpatės vakarieniai. Ir ateikite, prašau, Ženė, prašau, Raimondas, šita, Arvidas. Ai, Sigitas, jau Arvidas, nu, vat visi vyrai. Sigitas, Arvidas, Ženė, 4 vyrai, prašau. Ir mes dabar pasimelsim ir iš karto galėsim, dabar pasimelskim visi, palaiminkim viešpatės kūną ir kraują. Dėkojame tau, viešpatė, už tavo kūną ir kraują, kuris buvo atiduotas už mus, kad šiandien mes galėtumėm vaikščioti tavo jėgoji. Ačiū tau, viešpatė. Tu pasakei, kas nevalgys mano kūno ir negers mano kraujo, neturės savi gyvenimo. Tavo gyvenimas ateina į mus per tavo auką, Dieve. Palaimink šitą duoną ir vyną, Dieve. Dėkojame Jėzaus vardu. Ir jūs galit nešti dabar. O mes gėdosim giesmę. Ateikite, pagėdosim giesmę. Gėdokite ir dalyvaukime šitoj vakarieniai. Tegul Dievas apvalo mūsų širdis, tegul Dievas išgydo mūsų širdis. Dėkojame tau, viešpatė. Jeigu tu kovoji su nuodėme savo gyvenime, kai tu dalyvausi šiandien vakarieniai, tiesiog prašyk Dievo, kad jisai sustiprintų tave ir išlaisvintų tave, kad ateitų laisvė į tavo širdį. Pati tau. Aleliuja. Aleliuja, Dieve. Per jo kraują ateiname pas tą, kuris tvėrė žemę ir dangų. Prie jo sosto mus atveda šventa Jėzaus auka. Tai jo kraujas atpirko mus, tai jo kraujas atvėrė mums dangų, tai jo kraujas nuplovė mus. Štai mes švarūs ir tyri. Jėzaus kraują apvalo mūsų
mūsų nuodėmes. Jėzaus kraujas. Finansuojam žmonės, kurie važiuoja į kautrį. Mes stengiamės padėti reabilitacijos centram. Iš tikrųjų, didelis Dievo darbas. Reabilitacijos centram reikalingi batai. Atneškit batų, prašau, kas turit. Kas neturit batų, pinigų galit duoti, kad nupirktų broliai batų, be batų vaikšto. Taigi, surinkime dabar paukojimus Dievo darbams. Ir toliau gėdoja, kim, Jėzaus kraujas. Linksma davėja, myli viešpats. Dalyvauk viešpatės darbe. Gal tu negali pamokslauti, nuvažiuoti reabilitacijos centrą, bet tu gali batus padovanuoti centrui. Aleluja. Šiandien atėjo vadovas Living Israel, sako, kad pasakyk bažnyčiai, kad reikia batų. Ir dar mums reikia surasti vieną dar namą reabilitacijos centrui, kad mes turėtumėm dar vieną centrą čia. Mes galėtumėm, kas žinot, kažkokį namą galbūt išsinomuot. Irgi galit prieiti man pasakyti. O gal kas turit savo namą ir norit ten reabilitacijos centrą padaryti. Aleliuja. Gerai. Ir dabar dar gėdokim šitą giesmę, Jėzaus kraujas dar. Gėdokim, būkim dar toliau Dievo dvasioj. Ačiū. Ir jo kraują ateiname pas tą, kuris tvėrė žemę ir dangų. Prie jo sosto mus atveda šventa Jėzaus auka. Tai jo kraujas atpirko mus, tai jo kraujas atvėrė mums dangų, tai jo kraujas nuplovė mus. Štai mes švarūs ir tyri. Švarūs.
per jo kraują. Jėzaus kraujas apvalo mus. Jėzaus kraujas išteisina mus. Jėzaus kraujas. Kraujas Golgotoje, šventas kraujas, Jėzaus kraujas atpirko mus, Jėzaus kraujas apvalo mus, Jėzaus kraujas. Ir aš dar noriu pasakyti, mes dabar dar pasveikinsim žmonės su gimimo diena, kurie gimė šį mėnesį. Prašau, ateikit. Rugsėjo mėnesį, jo. Ir prieš dar maldą, ateikit, prašau, kieno gimtadieniai. Mes norim palaiminti jūs, pasimelst už jūs. Gerai, ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Žinote, labai gera matyti, kai tiesiog Dievas keičia žmonės ant akių. Jie ateina tokie bažnyčia sugriauti, nusidėlė tokie, tokie, kaip pažiai tokie. O po to tokie pasidaro geresni, švelnesni, nes Dievas išgydo, parodo meilę. Tai mes jūs sveikinam su gimimo diena. Mes norim padėkoti Dievui, kad jūs gimėt į šitą žemę. Ir norim jum palinkėti, kad tas tikslas, dėl kurio jūs gimėt, Jeremijo knygai parašyta, tik tai aš žinau sumanimus dėl jūsų, kad duoti jum gyvenimą ir ateitį. Только я, говорит Господь, знаю намерение о вас, чтобы дать вам будущность и жизнь. Mes melsimės, kad Dievo sumanimai įvyktų jūsų gyvenime. Kad Dievo planas, kaip mes meldžiam tą maldą, Tėve mūsų, tai būna tavo valia, ne? Kad Dievo valia kokia danguje, taip ir žemėje būtų jūsų gyvenime. Kad jūs išpildytumėt jo valią šitoje žemėje. Kad jo sumanimai įvyktų tavo gyvenime. O tam, kad taip įvyktų, Jėzus sako, kas nori sekti paskui mane, atsižadėk savęs, paimk savo kryžių ir sek. Tegul Dievas padeda jums sekti paskui jį, kad jo sumanimai įvyktų jūsų gyvenime. Ištieskim rankas ir melskimės už mūsų nuostabius brolius, nes mes esam šeima. Viešpatie, mes dėkojame tau. Aš dėkoju tau, Dieve, už Iloną, už Jolantą, už Roką, už Ženę, Dieve, už Toliką, už Iloną, Dieve, už Olegą, kad jie gimė šitoje žemė, Dieve. Ir kad tu davėjai mum malonę ir galimybę susipažinti ir kartu tarnauti Dievui. Ir viešpatė, mes norim, kad jie būtų pasveikinti, sustiprinti. Ir mūsų sveikinimas yra malda. Mes meldžiamės visą bažnyčią, Dieve, kad tavo planai išsipildytų mūsų brolių ir seserų gyvenime. Kad būtų sugriauti visi velnio planai Jėzaus vardu. Jėzaus Kristus vardu, kad tamsa trauktųsi ir ateitų tavo šviesa, tavo malonė. Tavo meilė, tavo palankumas šitiem žmonėm, Dieve. Tavo palankumas mūsų broliam ir seserim. Te būna jie palaiminti, Dieve. Mes laiminam jos Jėzaus vardu. Mes kalbam, kad jie palaiminti. Dievo planas tai būna tavo gyvenime. Tegul išsipildo Dievo valia. O, haleliuja. Mes laiminam Jėzaus vardu. Jėzaus vardu griūna tamsa tavo gyvenime. O Jėzaus Kristaus vardu, bet kokia negalė liga traukiasi. Ir ateina malonė, išgydymas. Ateina ramybė. Palaimink viešpatė, palaimink Dievę. Palaimink viešpatė. Vesk Dievę, tegul tavo ranka būna. Tegul tavo malonė būna. O palaimink Dievę, broli. Palaimink, vesk, sustiprink viešpatė. Pripildyk savo malonę ir džiaugsmų. Mes sveikinam jūs, laiminam jūs. Ir ką, kaip įprasta, sugėduosim dainą jums. Gerai? Давайте споем песню. Когда смотрю я в небо голубое. Давайте споем.
Давайте мы споем песню им по-русски, хорошо? Ля мажор. Когда смотрю я в небо голубое, то хочется тебя, Господь, просить. Пошли мне сердце чистое такое и непорочность научи хранить. Пошли мне сердце чистое такое и непорочность научи хранить. Когда смотрю на маленькую пчелку, она летит и видит цель свою, то должен я пред Господом умолкнуть, прощения просить за лень свою, то должен я пред Господом умолкнуть, прощения просить за лень свою. Когда смотрю на птичью стайку в небе, полет их смелый где-то в вышине, то больно мне, что я порой летаю так низко-низко в суетной земле, то больно мне, что я порой летаю так низко-низко в суетной земле. И видел я, как в стае журавлиной, один не мог подняться, чтоб лететь. Друзья его упорно криком звали, и он сумел подняться, чтоб лететь. Друзья его упорно криком звали, и он сумел подняться, чтоб лететь. Аллилуйя! Теги, мы вас упорно криком зовем, чтобы вы летели, братья. Будет палайменты, а тебе ужас. Ir dar tokia informacija, dar viena informacija. Taigi mūsų bažnyčioje šeštadienį bus vestuvės, jau ketvirtos. Ir pas mus įdomi tokia tradicija. Tie, kurie paskutiniai susitokia, jie po to būna liudininkai tų sekančių. Tai va, pas mūsų vestuvės bus pas Dimą ir Iloną. Va, prašau, mūsų. Aleliuja. Aleliuja. Todėl mes norim pasakyti, kad kviečiam visus į vestuvės. Prašau atnešti dovanų daugiau gražių, apsirengti gražiai, pasipuošti, pasikvėpinti. Ir padėkime papuošti salę, padėkime sudaryti komandą tokią, kad padaryti stalą. Tai yra mūsų šeimos reikalas. Prašau visus dalyvauti, kas kom gali. Su vaišim. Ateikit, galite ateiti su vaišim. Aišku, bus stalas, bet jūs galite dar atnešti vaišim. Pavyzdžiui, dešrų galite atnešti, arba dar kažko. Vištų, ten visko. Vienu žodžiu, kaip starai vremina baptistai, visi dėrėvniai svatbus pravlėlį, tak į mį. Aleluja. Todėl pasveikinkim šito žmonės. Kelinta 16, jo? Gerai, 3:00 čia tada, jo. O vas ZAGS, vas koka ZAGS? Ne, 4:00. 4:00, 16:00. Paklausykit, brangi bažnyčia. Mes tikrai raginam visus dalyvauti. Žinote, tai yra nuostabi istorija, paklausykit. Ilona pirma atėjo į bažnyčią, jo, jie ten pakvietė Inga. Jis buvo sugriauta vidu ir panašiai. Ir... Ateik va, jinai verkdavo, visą laiką sako, ateikdavo čia ir verkdavo. Po to atėjo jos būsimas vyras. Ir žinokite, nuostabu, jie tokie paklusnus. Pastorius Mozė pasakė, jūs neturit kartu gyventi ir mėgoti iki vestuvių. Ir jie va šventi, ne to slovo. Aplokim viešpačiui. Aleliuja. Paklusnus, šventi. Ir tai nuostabi šeima, kuri tarnaus Dievui. Ilona pasikrikštėjo vandenį. Dima jau greitai pasikrikštis. Taigi vienu žodžiu, Dievo darbas vyksta. Jie tarpusavį ten turėjo visokių tokių, va, žinot, Dievas išvalė, išgydė ir toliau valo gydo. Ir nuostabi šeima. Graži pora labai. Todėl ateikit būtinai į vestuvės. Ir prašau dovanų daugiau atnešti. Aleluja. Reabilitacijos centrui kas galite irgi paukoti, galbūt kažkokių batų, ar rūbų, ar pinigų kažko, irgi galite prieiti prie Arvido. Palaikykim, mylėkim vieni kitus. Palaikykim vieni kitus. Brolių meilė, gerai?
Ir dar mums namas reikalingas. Nu, jeigu Arvido paklausyti, tai visko reikia. Ir salės reikia, ir namo reikia, ir viso. Aleluja. Jau salė greitai bus. Taigi, rytoj malda, bažnyčia, ateikit rytoj malda. Antradienį postinkautoris. Nauja tikit irgi atreikit antradienį 6 valandą čia. Kurie šiandien meldytės atgailos malda. Taigi, būkit palaiminti Viešpatės, Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendravimas. Te būna su mumis visais. Amen. Aleliuja. Yes.